Tai treneriai sveikinu su Lietuvos čempionato titulu, bet galbūt apie rungtynės pačias, tai kaip vertinat ir koks bendras komentaras? Ačiū už sveikinimus. Nuostabios rungtynės, manau, žiūrovams, treneriams tai nervų karas buvo, matėt, kaip svarstyklės į vieną, į kitą pusę, žaidimas ėjo, tai aišku, mes turėjom 6 žaidėją, tribūnas, matėt, čia fantastika, tiek žiūrovų atėjo, Elektrėnai seniai neturėjo, tai ačiū žiūrovams, kad mus taip palaikė ir varė mus į priekį ir mes jų nepavedėm. Ir antro kėlinio antra pusė toks tampa kaip ir prastesnis periodas energijai, nes ir Britose rungtynėse leidot varžovai sugebėjo prisivyti, tačiau turbūt tas trečiasis kėlinys tampa tas charakterio parodymas energijos kėlinį. Taip, antram kėlinį vėl 2 įvarčius mažumoj praleidom, tai Kaunas labai gerai tą realizuoja, o trečiam kėlinį, žinoma, išėjom. Nebuvo kur trauktis, namie žaidžiam, plus 5 minutės daugumos turėjom, neišnaudojom. Tadas negalėjo padėti daugumoj, jam blogai jaučiasi, bet jisai vis tiek atėjo į rungtynės ir sukūrė 5 įvartį ir 6 sukūrė gulė po ritulių, bet, kai sakoma, vyriškai išėjo. Čia, aišku, ne tik jo vieną nuopelną, visa komanda labai norėjo laimėti, todėl kad mes gal iš dalies buvom nurašyti. Mūsų neskaitė favoritais, bet mes įrodėm, kad Elektrėnai yra ledo ritulio sostinė vėl. Jeigu galiu paklausti apie visą sezoną ir toksai klausimas, sezono pradžia tikrai labai sunki buvo ir ypač prisimenant gana skaudus pralaimėjimas prieš Kauną. Jeigu tada būtų kažkas paklausęs, kad jums būtų pasakęs, kad laimėsite prieš Kauną finalo serijoje, ar tada būtumėt patikėjęs? Kaunas mėnesio anksčiau pradėjo čiuožti, mes prieš Kauną žaidėm, galima sakyti, iš vis nepasiruošę. O jie dominavo, jie ruošėsi kontinentiniai tauriai, tai tikrai matėsi, kad treneris gerai su jais padirbo per rugpjūtį ir jie dominavo, galima sakyti, prieš mus. O ar laimėsim, nelabai galvojau. Iš tikrųjų, aš tikėjau, kad Kaunas žais Latvijos play-offuose, nes tikrai komanda labai neblogai atrodė. Kažkas ten jiems susimaišė, nepapuolė, tai jie padovanojo mums šventę, nepapuldami į Latvijos čempionatą play-offus. Bet turbūt, kad dabar keliate taurę, tai nėra vien dėl to, kad Kaunui kažkas susimaišė ar kažkas nepavyko, turbūt kažkas įvyko energijos sezono metu, kažkaip komanda pasiekė šį lygį ir dabar gali džiaugtis. Mes dirbom, mes tikrai nei vienas varžybas neįdavom pralošti, mes prieš bet kurias komandas eidavom laimėti. Mes dirbom, mes turim puikias sąlygas šiandien, tai mes turim treniruoklių salę, mes turim puikių dviračių, galima sakyti, treką, gerą rūbinę, ledo mes daug turim, tai turbūt ta paseko yra, kad ėjom link to ir atėjom į savo piką, į sezono galą, nes sezonas pas mus buvo permainingas, turėjom ir traumų, turėjom ir diskvalifikacijų, mes labai nedaug žaidėm pilnoj sudėty. Taip kad, ačiū Dievui, gale sezono, kai sakoma, visi išgijo, visi praėjo tas diskvalifikacijas, mes susikaupėm, pakalbėjom rūbiniai, kad mes privalom laimėti ir laimėjom. Ir po 5 metų taurė grįžta į Elektrėnus, mes matėme, kiek daug žiūrovų susirinko, čia matėme skanduotės, bangos rankų, tai turbūt didžiulė šventė ir puikiai diena Elektrėnų. Tai sakau, jau seniai Elektrėnai nematė tiek žiūrovų. Tikrai seniai, aišku, čia buvo ir Kauno žiūrovų atvažiavę iš Vilniaus, mačiau, žinau, iš Plungės yra žiūrovų, tai, tikrai, manau, šventė gavosi ir malonu, kad ta taurė grįžo ten, kur jinai turi būti, kur jinai visada būdavo. Taip, jinai buvo kelis metus pabėgusi iš mūsų, bet mes stengsimės ją išlaikyti. Sėkmės. Dėkui. Tai kokios mintis po tokių sunkių rungtynių? Tai mintis kokios, pralaimėjom rungtynės, pralaimėjom seriją. Nieko, mokysimės iš savo klaidų, tai judėsim į priekį, žiūrėsim, kas bus toliau. Sunku, aišku, dabar kažką pasakyti, iš karto po rungtynių sunku rinkti žodžius, bet priešininkas buvo, kaip pasakyti, stipresnis. Jeigu laimėjo šiandien, tai jeigu serija laimėjo, reiškia, kažkur tai, sakau, mums pritrūko. O kaip manai, gal kažkokias esminės šiandienos klaidas galėtum išvardinti arba kas būtent nepavyko, koks buvo planas?
Tai pavienės klaidos buvo tenais, kai kurių iš komandos žaidėjų, aišku, klysta visas penketas, visa komanda, bet buvo grubių klaidų, kur padarė kai kurie žaidėjai. Tokių klaidų negalima daryti finaluose, ypač play-off varžybose. Tai paskui grįžome varžybas ir kada Energija įmušė 4. įvartį, tai sunku paskui ką ir pasakyti. Tai va. Ir šiandien, ir visoje finalo serijoje, ir tikrai jautėsi palaikymas iš fanų, ir ypač išvykos rungtynės. Ir turbūt žinant, kad Kaunas City yra gana naujas klubas, tai turbūt puikia fanų bazę užsiauginot per šį sezoną. Ir per praeitą, ir šiame sezone prisidėjo daug žmonių. Jo, visų pirma, noriu padėkoti mūsų fanams, kurie ištikimai mus palaiko kiekvienose varžybose, nesvarbu, ar mes laimim ar pralaimim, tai didelis ačiū jiems, kad atvažiuoja, visą laiką palaiko. Tai taip, per šį sezoną dar daugiau žmonių Kaune ateina palaikyti mūsų komandas, tai tas tik tai džiugina. Ir jeigu galima paklausti apie šį sezoną apskritai, iš tikrųjų, nors dabar galbūt liūdnos emocijos, tačiau ir pasiektas kontinentinės lygos kitas etapas ir įveikti nemažai stiprių OHL klubų, tai kaip vertini apskritai šį sezoną? Na, tokios kaip supinės buvo šitas sezonas, turėjom ir gerų momentų, ir turėjom ne tiek gerų momentų. Tai buvo, kaip ir pasakyti, buvo ir juodo, ir balto, bet svarbiausia išlikti komandą iki galo, ką mes ir stengiamės daryti. Tai gal šiek tiek patrūkdė traumas kai kuriuose tai momentuose. Mūsų tikslai tikrai buvo išeiti šiemet į atkrintamas būtent OHL lygoje. To nepavyko padaryti ir sunku kažką pasakyti dabar. Tai sakau, reikia analizuoti, žiūrėti ir žiūrėti, kas bus toliau. Ačiū.